Sveika. Šiame video aš norėčiau trumpai nusakyti Leonardo kortų reikšmės ir šios reikšmės bus apie meilę arba tose būrimuose, kur jūs klausite apie meilę, meilės reikalus ir taip toliau. Pirmoji kortų yra riteris. Riteris reiškia, kad kažkas tai ateina į jūsų pusę, pas jūs nauja meilė, naujas žmogus arba prisipažinimas meilė gali nusakyti atletišką jaunuolį, sportišką, dažnai gali būti vaikinas su mašina arba motociklu. Sekanti korta yra dobilas, numeris 2. Ir dobilas dažnai reiškia flirtą ir nerimtus santykius. Gali būti netgi praleisti vieną naktį kartu. Trečia korta yra laivas ir laivas reiškia, kai du mylimieji būna skirti per atstumą ir ilgis vienas kito. Tai gali būti lūkesčiai, laukimas, pasilgimas. Kita korta yra namas. Namas gali būti, kad žmonės yra tokie artimi, kad jie tarsi yra kaip šeimos nariai. Gali reikšti, kad jie gyvena kartu arba kad jie nori sukurti šeimą. Tai yra gan stabilus santykiai, gan tokie pastovus ir gan ilgalaikiai. Gali būti, kad jūs sutiksite kažką tai per jūsų šeimą arba namuose kažkas ateis, kažkoks tai žmogus. Ir tokia yra reikšmė. Dažniausiai. Dabar medis. Medis gali reikšti kažką tai iš jūsų praeities, kaip pavyzdžiui, gali būti netgi iš vaikystės kažkoks tai arba iš mokyklos, kai jūs mokatės, ar iš koledžio, ar iš universiteto. Gali būti kažkoks žmogus iš jūsų gimtinės. Jeigu jūs esate gyventi kitoje šalyje, tai gali būti iš jūsų gimtinės, iš gimto krašto jūsų. Tas žmogus taip pat gali būti santykiai ir labai ilgi ir seni, daugiau nei 5 metai. Ir tai tokia praeitie stabilumo, senumo korta. Kartais netgi gali kalbėti apie praeitus gyvenimus. Ir nes tai yra medis su giliom šaknim. Tai gali reikšti, kad tie santykiai yra iš praeito gyvenimo netgi. Dabar korta numeris 6 gali reikšti, kad žmogus nežino, ką apie jūs jaučia, nėra apsisprendęs apie jūs, jiems reikia laiko pagalvoti ir jisai net pats nežino, ko nori. Toksai neaiškumas santykiuose. Gali būti, jeigu ši korta nukrenta prie namo arba žiedo arba prie širdies, gali būti, kad yra kažkoks tai netgi kaip ir melavimas arba neaiškumas, tai gali reikšti kartais netgi kažką tokio netiesaus, neteisaus, kažką tokio šešėlinio. Trumpai drūtai būtų, nu, afera su kažkuo afera, sako, extramarital affair. Santykiai, kurie yra neteisiški, ta prasme. Sekanti korta tai yra gyvatė. Gyvatė dažnai reiškia kitą moterį. Tai yra galbūt vyresnė moteris, taip pat melas, išdavystė. Jeigu ši korta ateina su širdim, su žiedu, namais, gali reikšti, kad yra meluojama, yra elgiamasi nemorališkai, neetiškai, meilės trikampiai, gali būti kažkoks melas. Ir taip pat kita moteris galite matyti. Tai būna, taip, dažniausiai tai yra negera korta. Dabar meilės santykiuose. Aštuonetas karstas reiškia pabaigą, santykių pabaigą, kad viskas baigta. Jeigu tai paskutinė korta, jeigu tai pirmoji arba antroji korta, gali reikštis, kad yra buvo baigta, bet vėl prasidės, jeigu geresnės kortos ateina. Vedybose gali būti, kad yra toksai laikotarpis, kai žmonės nebendrauja, tarsi toksai numirimo laikotarpis, kai yra tyla, ramu, niekas su nieko nebendrauja. Ir kaip santykiai atšala, toksai būna. Ir kartais šį kortą gali reikšti lovą, ir kadangi tai reiškia lovą, tai taip pat gali reikšti seksą. Numeris 9, tai yra puokštė gėlių ir tai yra viena iš geriausių kortų. Čia, and
santykiuose, tai reiškia prisipažinimą meilėje, gražus partneris, dovanos, pakvietimas kažkur eiti, tiesiog džiaugsmas ir meilė ir laimė, jautimasis, kad viskas gerai ir viskas tarsi kaip dovana būna. Netikėti surprizai, viskas, kas jums patinka. Jūs labai laimingi būsite, kai ta korta ateis. Tai dažniausiai dovana. Kita korta yra dalgis, numeris 10. Ir dalgis yra bloga korta, kuri gali reikšti, kad viskas taigi baigsis, arba gali reikšti išsiskirimą, jeigu žiedas ateis čia. Gali reikšti staigia likimo posūkį ir kad kažkoks pertraukis yra nukirtimas. Taip pat gali reikšti staigiai elgtis, pavyzdžiui, jeigu jūs klausite patarimo, ką man daryti, su šita korta gali reikšti priimti sprendimą ir greitai staigiai veikite. Greitai darykit kažką tai. Bet priklauso, kurioje pusėje tą kortą ir kaip ten su kitam kortu matė. Dabar numeris 11 yra botagas ir šluota. Ir ši korta yra korta, kuri dažnai reiškia taip pat seksą su kitom intimam kortom, kaip lelijos ir širdis. Jos gali reikšti seksą. Taip pat gali reikšti patrauklų asmenį, tokį labai seksualų moterį ir vyrą, labai stiprią tą labai stiprią emocinį tą tokį ryšį tarp žmonių, kurie negali savęs kontroliuoti, tiesiog tai yra labai intensyvi korta. Ir ši korta taip pat gali reikšti barnius, jeigu su namais, tai barniai namuose, kalbėti negražiai vieną su kitu, tokia korta. Taip pat kartais gali reikšti netgi šokius, tai čia reikia labai žiūrėti į kontekstą ir kitas kortas. Nes čia gali būti netgi diskotekų šokiai. Paskui, numeris 12 yra paukščiai. Paukščiai tai yra pokalbiai, skambučiai, pašnekesiai, su kitais žmonėmis. Tai su meilės kontekstą, tai šie paukščiai. Gali būti tiesiog kalbėjimas telefonu arba SMS žinutėmis arba WhatsApp. Tiesiog vienas su kitu, meilės pokalbiai, tokie pasimatymai, ėjimas į pasimatymus, susitikinėjimas su kažkuo kitu. Ir taip pat reiškia pora. Tai jeigu jūs klausite, ar aš būsiu su tuo žmogum ir jūs gavote ant galo paukščius, tai turbūt taip, jūs būsite su tuo žmogumi. Jeigu klausite, ką man daryti dėl to žmogaus, tai sako, paskambinkite jam ar jai. Sekanti korta tai yra vaikas. Vaikas yra literalus vaikas, bet meilės kontekste tai gali būti naujas santykis, nauja meilė. Gali būti tiesiog lėta pradžia santykiuose, gali būti drovumas, kad kitas žmogus yra drovus. Galbūt atrodo jaunesnis negu yra mažo ūgio, vaikiškas, nesubrendęs emociškai. Gali būti, kad yra per drovus, kad prisipažintų meilę arba kalbėtų apie tą meilę. Tai yra drovumas. Ir taip pat tyrumas, naivumas, toksai ir jaunumas, buvimas jaunam. Kita korta yra lapė. Meilės santykiuose lapė, tai yra melavimas, sukčiavimas ir meilės trikampiai. Ir tai reiškia, kad jūs apgaudinėjate savo antrą pusę. Arba jūs apgaudinėjate. Numeris 15 yra meška. Meška yra meilės santykiuose. Gali būti vyras. Man dažniausiai būna vyras. Su toksai kaip meška atrodo, toksai stambaus sudėjimo, su barzda ir su plaukais, daug plaukų, toksai jaučiasi kaip vyra, kaip meška, bet ta prasme taip pat, kad jumis rūpinasi, kaip meška rūpintusi. Toks jaukus žmogus, kuris jumis rūpinasi ir toksai kaip tėvas būna,
tėvo figūra. Ir jisai bus atsakingas, labai pastovus, labai vyriškas, labai mačio ir tai bus tokio tipo žmogus. Kartais jisai gali būti toks ir tradicinis, ir senamadiškas, ir elgtis kaip tikras vyras, tai yra posesyvumas, norėjimas parodyti savo jėgą ir kad čia aš vyras esu ir jūs visi klausykit manęs. Tai gali jis būti taip pat turtingas vyras. Tai gali būti turtingas vyras, tam tikrą prasme, kad jisai turi kuo, kaip rūpintis jumis. Gali būti nebūtinai turtingas, bet, pavyzdžiui, turėti gerą įsilavinimą ir kitas, kaip pasakyti, kitas galimybės rūpintis jumis. Pavyzdžiui, charakterį tokį rūpintojo. Sekanti kortą yra numeris 16, tai yra žvaigždės. Meilės santykiuose žvaigždės gali reikšti svajojimą ir fantazijas apie tą žmogų, kurio jūs norite. Gali būti taip pat viltis, kad ten tas žmogus, aš gausiu tą žmogų. Gali reikšti, kad to žmogus akis gražios ir dėl to tas žmogus jiems patinka. Gali reikšti, kad gražų žmogų su graži mergaitė, pavyzdžiui, kuri atrodo kaip žvaigždėja, kaip žymybė, nepasiekiama. Ir dažnai tai yra tuščios svajonės. Dažnai tai tuščios svajonės. Priklauso nuo kitų kortų ten ir konteksto. Kita korta yra gandras. Ir gandras meilės reikaluose dažnai reiškia neštumą, jeigu šeima. Kad ta mergina yra neščia. Gali reikšti. Taip pat šį kortą gali reikšti, kad ta žmogus jūs palieka tiesiog. Jisai išskrenda. Bet jisai galbūt grįž. Kartais reiškia, kad žmogus grįžo jo. Tai kaip būna išėjimas ir grįžimas atgal. Bet tai yra kaita, ta prasme. Kaita, pasikeitimai. Ir gali būti, jeigu gera situacija ir gaunate šią ant galo, gali būti, kad tai išskrito žmogus į laisvę. Ir jūs palikote ant to gerą situaciją ir jisai galbūt negrįž. Kartais gali būti, kad žmogus išeina ir grįžta, jūsų gyvenime išeina ir grįžta. Tai tokia įdomi korta. Taip pat turi moterį, paveikslėlį, tai gali reikšti moteris. O tokia pasipūtus truputėlį, kaip gandras, kaip pasakyt. Nes jisai dar reiškia tokius žmogus kaip revoliucionieriai, madingi. Tokios stiliaus. Sekanti kortą yra šuo. Ir šuo gali reikšti jūsų partnerį, gali reikšti jūsų kažkokį žmogų šalia jūsų, kuris jūs mėgsta. Gali reikšti, kad tas žmogus, kurį jūs sutikote, yra jūsų sielos draugas, soulmate. Taip pat gali reikšti, kad tai yra ištikimybė, draugystė, pastovi santykiai, galite pasitikėti to žmogumi, tai yra ištikimas žmogus. Taip pat šį kortą, jeigu meilės trikampiuose būna, tai jinai gali reikšti trečią asmenį, moterį arba vyrą. Ir dažnai maišosi šį kortą su moters ir vyro kortomis, jeigu meilės trikampis būna. Sekanti kortą yra numeris 19 ir tai yra bokštas. Numeris 19 bokštas. Tai dažniausiai iš mano patirties. Taip, tai viena reikšmė yra gali būti, kad jūs susitikote darbe, ofise arba kažkokiuose konstrukcijose kažkokiuose. Su to žmogumi tai yra darbo meilės santykiai, kaip ir ofise. Kita reikšmė yra, kad jūs ir jūsų mylimasis buvote išskirti šio mūro sienų ir jūs jaučiate vieniši. Gali netgi reiškti, kad jūs jaučiatės vieniši tame pačiame santykėje su to žmogumi, nes žmogus yra užsidaręs tam tikrą prasme. Tai yra vienintelės reikšmės, kurios aš buvau sutikus savo gyvenime apie šią meilės temą. Sekantis yra numeris 20 ir tai yra sodas arba parkas. Ir šį kortą reiškia daug žmonių. Tai reiškia bendrauti,
susitikti su žmonėmis, išeiti į restoranus, į koncertus, į miestą, į gatves, tiesiog bendrauti, susitikinėti. Jeigu klausimas yra, ar jis mane myli ir gaunate šią kortą, tai reiškia, kad yra daugiau žmonių negu jūs, daugiau variantų negu jūs ir kad tas žmogus galbūt jau rinksis iš daugiau, kaip pasakyti, tame. Tai yra grupė žmonių, tai yra daugiau negu vienas. Ir nepasakyčiau, kad ši korta reiškia ištikimybę, tai yra, bet jeigu klausia, kaip man susitikti savo vaikiną arba kaip man ten surasti savo antrą pusę, tai ši korta gali reikšti eikite į žmonės ir bendraukite, maišykite su žmonėmis ir galbūt jūs ten sutiksite, nes sėdėdamas namuose jūs negalite sutikti tokio žmogaus. Ir tai taip, ir tai seminarai, tokie visokie dalykai. Numeris 21 yra kalnas. Kalnas reiškia žmogų, kuris yra vienišas, kuris yra emociškai neprieinamas, kuris yra užsidaręs. Tai galbūt jausitės, kad nėra atsakymo to žmogaus, kai kalno korta ateis. Kartais gali reikšti, kad pas jūs yra kaip ir kalnas tarp jūsų, tai yra sunkumai susitikti. Gali būti taip pat užsienis, kad tas žmogus gyvena užsienyje ir jūs gyvenate čia ir jūs negalite lengvai susitikti su juo. Tai reikia gan pakovoti, perlipti per kalną, kad susitiktumėte su tuo žmogumi. Nes literaliai tai reiškia sieną tarp šalių. Dabar sekanti korta yra numeris 22 ir tai yra keliai. Ir kai keliai atsiranda prie širdies arba prie namų arba prie žiedo, tai gali reikšti, kad yra meluojama, kad yra meilės trikampis ar kažkas tai tokio. Taip pat ši korta, ta prasme, reiškia du, bet ką tai du? Ir kartais jinai reiškia neapsisprendimą su kažkuo, tai abejonę. Pavyzdžiui, kai klausia, ar jis mane myli šitą kortą tėtą, tai jisai neapsisprendęs dar ir jisai galvoja, myliu ją ir myliu ją. Tai tarsi yra dvi moterys. Kita korta yra numeris 23 ir 23, tai yra pelės. Ir pelės tai yra meilės santykiuose, tai yra ta tokia meilė pilna streso. Tai yra, kai jūs laukite to savo mylimo, jisai neateina ir jūs ten ėdėt save ir verkėt ir ten pastoviai tokiam įtampoj ir kaip įsimylėjimai. Ir ta tokia kaip mane ėda. Tokia būsena. Kaip būna su žiurkėm. Ir taip pat tai gali būti su kai kuriam kortom, pavyzdžiui, su sodu, parku ir galbūt netgi botagu, kaip seksualinis priekabiavimas, nes pelės reiškia tokio žemo lygio žmonės, kaip būna. Nežinau, ar tai gera išraiška, bet kaip būna nešvarų žmonės, kriminaliniai tipo žmonės, kurie priekabiauja, kurie žydinėja, kurie užpuola jūs, jeigu su sodu. Tai gali būti jautimasis nešvariam. Su lelijom gali būti netgi tos, kaip AIDS ir kitos lygos, seksualinės tokio tipo lygos. Tai yra, bet gali netgi labai nekaltai šį kortą reikštis su širdies korta. Pavyzdžiui, taip, kad jūs ėdate tas įsimylėjimas, jūs esate įsimylėję ir jūs negalite miegoti, valgyti nieko. Tai tokie nervai jau eina, nežinau. Ir svarbiausia, emociškas toksai stresas, įtampa. Sekanti korta yra numeris 24 ir tai yra širdis. Ir tai yra jausmų korta, meilės korta. Jeigu paklausi, ar mane myli ir gauti šią kortą, tai taip. Taip pat tai yra. Kartais ši korta gali reikšti jauną vaikiną, nes mes matome vaikino nuotrauką. Taip, tai yra tiesiog jausmai, tai yra meilė, tai yra pats esmė santykio. Sekanti korta yra numeris 25 ir tai yra žiedas. Žiedas reiškia vedybas, santykių, kai jau jūs esate tam kartu,
Tai tas žiedas yra prižadėjimas, tarsi kaip jūs prižadėjote kitam žmogui, kad jūs jau esate kartu ir tai yra jūsų sąjunga su tuo žmogumi. Ir tai yra vedybos, veda žmonės. Jeigu žiedas nukrito dešiniai pusėje moters, tai jinai yra vedusi, ištikėjusi. Jeigu kairiai pusėje, jinai yra išsiskyrusi. Jeigu nukrito dešiniai pusėje vyro, tai jis yra vedęs, jeigu kairiai pusėje išsiskyręs. Jeigu blogos kortos ateina prie žiedo, tai reiškia, kad jūsų sąjunga yra pavojai. Korta numeris 26 tai yra knyga. Knyga tai yra paslaptis ir informacija. Bet dažniausiai šį kortą aš sutikau, kai jinai buvo su širdim, tai reiškia slapta meilė. Ir jeigu jinai ateina po širdies, tai slapta meilė, jeigu prie širdį, tai meilė bus atskleista. Jeigu šį kortą atėjo prie namo, žiedo arba širdies ir su kitom blogom kortom, kaip kryžkelės, gyvatė arba lapė, tai gali reikšti, kad yra apgaudinėjama jūs. Ir kad kažkas laiko paslapti. Ypatingai, jeigu prie moters ar vyro, ypatingai ar prie ant jų galvos tą kortą. Taip pat gali, žinoma, reikšti, kad studijos būna universitete ir dėl to yra problemos jūsų santykiams. Dėl to, kad nėra laiko su jumis bendrauti ar kažkas tokio. Dabar korta numeris 27 yra laiškas. Ir laiškas tai reiškia žinutės, kalbėjimus ir kartais netgi galvojimas apie vieną kitą. Tai jeigu jūs klausite klausimą ir jis galvoja apie mane ir gaunate laišką, tai aš manau, kad tai yra taip, nes kartais mūsų mintis būna kaip ir energetinės žinutės, nors mes nesiunčiam fiziškos žinutės. Tos mintis gali būti interpretuojamos kaip ir žinutė, energetiška prasme, ne literalia prasme. Taigi, taip pat yra e-mailai ir skambučiai ir SMS-ai ir visi kiti dalykai bendravimas tarp jūsų. Jeigu blogos kortos tarp skirtingose pusėse laiško, tai reiškia, kad tarp jūsų nėra bendravimo. Jeigu, pavyzdžiui, karštas atėjo po laiško, tai reiškia, kad jūs nebendraujate visiškai. Jeigu yra botagas, reiškia, kad jūs baratės daug. Jeigu atėjo širdis, tai daug meilės laiškų, meilės žinučių, flirtavimo, pokalbių ir taip toliau. Vyro korta numeris 28. Tai yra signifikatorius, jeigu jūs esate vyras, jeigu jūs esate moteris, tai yra jūsų vyras, jūsų draugas, partneris, gali būti tėvas, jeigu jūs esate vaikas, jeigu jūs esate jauna ir nevedus, neištikėjusi, nesantykiuose, tai gali būti tiesiog jūsų tėvas, brolis ir taip toliau. Numeris 29 yra moteris ir tai yra jūsų signifikatorius, jeigu jūs esate moteris. Ir jeigu jūs esate vyras, tai numeris 29 yra jūsų žmona, jūsų partnerė, draugė ir taip toliau, mergina. Jeigu jūs esate nevedęs vyras, jaunas, neturite partnerės, draugės, merginos, tai gali būti jūsų mama, sesuo ar kita giminaitė ar moteris aplink jūs. Numeris 30, tai ir meilės santykiuose, tai vyras ir moteris yra vienas kito mylimieji. Numeris 30 yra lelijos. Ir lelijos turi tokį jausmą senamadiškumo, senumo, ilgo laiko, intimumo, jaukumo, tyrumo. Taip, tai lelijos dažnai reiškia intimius santykius ir dažnai reiškia lovą, patalus. Tai yra seksas, tai yra intimus santykiai. Ir gali reikšti netgi vyresnę porą, kurie jau virš 40-50 metų, arba kad vyras yra vyresnis, arba moteris yra vyresnė, arba pora yra kaip ir vyresnė jau. Kai nuo sidabrinis jubiliejus ir tie visi dalykai. Taip pat ši korta yra ilgo laiko korta. Gali reikšti, kad jūsų santykių užims gan ilgą laiką išsivystyti, reikės palaukti, reikės kantrybės. Taip pat yra šeimos korta ir dažnai gali reikšti
šeimos narius, tradicinės funkcijas ir taip toliau, tradicinės šventes. Ir tradicinė tą tokį aromatą turi šitą kortą. Taip, bet dažniausiai galbūt tai yra tiesiog seksas, intimumas ir lova taip pat. Ir taip. Dabar kita korta yra Saulė, numeris 31. Ir Saulė yra geri jausmai, džiaugsmas, laimė ir santykiai, kurie vystosi labai gerai. Galbūt yra aiškumas santykiuose, nėra paslapčių, spėlionių ten visokių. Jūs žinote, kad jūs myli, jūs žinote, kaip jūs jaučiatės, jūs žinote, ko norite ir viskas yra gerai. Tarsi kaip Saulė šviečia, jokių dvejonių, jokių problemų, nieko. Ir aiškumas santykiuose. Ir taip pat gali būti meilė, ar mane myli, Saulė iškrito, taip. Dabar mėnulis, tai yra korta numeris 32. Mėnulis reiškia romantiką, jausmus. Gali būti labai gilus jausmai tam žmogui. Numeris 33 yra raktas. Raktas reiškia kažkokį sprendimą. Tai reiškia tikra, kažkas, kas yra tikra. Taip. Tai jeigu klausi, ar mane myli, raktas išėjo, tai taip. Tai taip pat yra tiesa, tarsi raktas į visas problemas, raktas į visas paslaptis. Korta numeris 34 yra žuvis. Žuvis tai yra laisvė. Tai yra, kai mes susitinkame su daug žmonių, daug žuvų vandenyje. Taip pat ši korta reiškia labai gilius jausmus, kad jausmai tiesiog yra didžiuliai. Ir, nu, kaip vanduo būna. Taip. Sekanti korta yra numeris 35 ir tai yra inkaras. Ir inkaras reiškia ilgalaikius, pastovius jausmus, kurie yra tarsi nepajudinami. Tie jausmai yra tokie pastovus ir gilus ir rimti ir tarsi jūs žinote, kad žmogus yra rimtas apie jūs. Kartais su blogom kortom gali reikšti, kad jūsų santykiai yra nusisėdėję, per daug toje blogos situacija užstrigę. Korta numeris 36 yra kryžius. Kryžius gali reikšti širdies skausmą, neatsakytą meilę, ašaras, taip pat galbūt kaip ir būna karma ir karminio tipo pamokas, kur jūs tarsi nenorite to žmogaus mylėti, nenorite su juo būti, bet kryžius tarsi verčia jūs būti, norite ar nenorite, jūs turite tą situaciją pereiti, ją išmokti, ją patirti. Tai yra kryžiaus korta. Ir kitos reikšmės, tai yra religinė kažkokia tai tema, gali būti kokia religinė funkcija, bažnyčioje vedybos su kryžiumi, jeigu su gerom kortom, tai reiškia bažnyčia, religinė kažkokia tai vieta, gali būti netgi mečetė arba šventykla. Ir jeigu su sodu, tai yra šventė religinė. Ir jeigu labai religingi žmonės, tai gali pasirodyti tą kortą labai, bet labai retai daugiausia. Tai yra tarsi išbandymai ir ašaros ir skausmas širdies, neatsakyta meilė. Tai va, tai yra meilės reikšmės, kurias aš aptikau. Žinoma, tai yra ne visiškos pilnos reikšmės. Ir kiekvienas turi savo žodyną, galbūt Lenormandų kortų ir taip toliau pagal situacijas. Žmonės, kurie daugiau skaito kortų, turi didesnį žodyną. Žmonės, kurie skaito savo, kaip aš pagrindę skaito savo, aš turiu mažesnį žodyną. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote šį video ir iki kito karto.